Nesibaigiantys lietūs skandina ūkininkų laukus. Ten, kur turėtų būti sėjami žiemkenčiai, laukia gulbės. Mūsų paskaičiavimus rugpjūčio mėnesį iš mūsų šito seniai iškrita 111 kažkur milimetrų, o per rugsėjo mėnesį vakar dieną 151 milimetras kažkur. Tai tikrai čia yra 3 kartus daugiau negu yra mėnesinė norma. Tai Panevėžys skelbia, kad 2,5, nu, gal tai sakykime, mes ne taip tiksliai pamatavom, bet nu, kažkas tas pats veikia, kaip ir Panevėžy. Tai tikrai sudėtinga ir dalis nenuimta ir kai kuris iš vis net nepradėtas, sakykime, cukrinė runkelė kukurūzai, tai ar negalim, sėti negalim, iš tikrųjų situacija nėra labai smagi. Ūkininkai Vidmantas Girdzijauskas ir Vidmantas Kvedaras pasakojo, kad šiuo metu aruoduose vos 10% daržovių derliaus. Apie grūdų kokybę mes nebešnekam, ten aišku tik tai smarkiai pašariniai, bet tai jau matyt bus, aišku, sudygę jie tie grūdai, tai ten jau kokybės nebėra, bet aš manau, kad jau čia jau palaidojimų kas lyka, tai jau ko gerą mes juos ir paliksim. Niekas, aš manau, kad iš ūkininkų, nes neturės kur netų grūdų, nu gal tai vienas kitas dar kažką bandys, gyvuliukam bandys užšelti, bet aš manau, kad ir gyvuliukam bus nebe. Tinkami tie grūdai. Iš vis negalim įvažiuoti. Iš vis į to labiau, kad dabar nors į prognozę rodo keletą dienų be lietaus, aš manau, kad čia mums reiks geros savaitės, kad mes galėtume bent jau pirmiausia pradėti važiuoti. O apie kitus ten darbus dar kol kas sunku ką kalbėti. Bet ir nevyksta pasiruošimas kitam sezonui, žiemkenčiai taip pat nesėdi. Tai be abejo, žiemkenčiai, aš manau, nu, aš nelabai tikslių duomenų neturiu rajone, bet aš manau, iki 10% yra pasėta, nes mano asmeniniam ūkyje yra 5-6% tik tai pasėta, aš manau, kad ir panašiai yra jau netokia situacija. Turbūt reikalinga ir finansinė pagalba. Tai aš manau, kad taip, nors mums teka kalbėti su žemės ūkio ministru, ne vien finansinė, reikia ir kūrą trūksta į ūkininkam, kadangi kuo šlapiau, to daugiau to kūrą reikia. Tai liktai pusę lūpų ministras žadėja, kad gal ir kūrų bandys padėti, nes kai kuriam ūkininkam iš tikrųjų baigėsi kūris tiesiog, o vis drėgnesnė yra vis didesnė kaštai, daugiau kūrą reikia. Ūkininkai esant tokioms oro sąlygoms nepasieks investicinių projektų priežiūros rodiklių, nenušienaus nustatytais terminais pievų ir neapsės juodojo pūdymo, neįvykdys grūdų pardavimo sutarčių. Daugeliu ūkininkų sudėtinga laiko atsiskaityti su finansiniais kreditoriais. Neįvykdžius šių įsipareigojimų ūkininkams bus taikomos sankcijos. Pirmiausia, ūkininkai turi įsipareigojimą sumokėjimą, ypač sumokėjimą agentūrai, kur turim vykdyti, turim pūdymus užsėti, pievas nušienauti, nu kaip tu užsėsi tą pūdymą, jeigu stoja vandeniai. Tai kad netaikytų sankcijų, kreipiamės tiek į Žemės ūkio ministerija, tiek į Nacionalinę mokėjimo agentūrą, tiek į rajoną valdžią, kad bandytų skelbti ekstremalią situaciją rajone. Ką tai reikštų ūkininkams? Tai ūkininkams, jeigu paskelbtų, gal šiek tiek palengvintų, bent jau netaikytų kažkokių didelių sankcijų. Aišku, finansiškai matyti sunkiai ką padės, bet bent jau netaikys šiemet tų sankcijų kažkokių. Todėl buvo kreiptasi į rajono savivaldybę, kad būtų paskelbta ekstremali situacija Kėdainių rajone. Ekstremalių situacijų komisija iš tikrųjų paskelbė ne ekstremalią situaciją, bet ekstremalų įvykį. Pagal tam tikrus nustatytus kriterijus gali būti skelbiamas ekstremalus įvykis arba ekstremali situacija. Komisija gavo Kėdainių krašto ūkininkų sąjungos kreipimąsi, kad būtent lietinga vasara ir paskutinių kelių savaičių lietingos dienos lėmė tai, kad laukai yra užtvindyti, ūkininkai negali vykdyti veiklos. Apžvelgus visus kriterijus, priėmė sprendimą, kad galima skelbti ekstremalų įvykį ir tuo pačiu toliau bus stebima situacija, jeigu situacija dar orai bus tokie lietingi ir situacija blogės, galvoti apie ekstremalios situacijos skelbimą. Krakių kultūros centras pakvietė visus rugsėjo 22-ąją Baltų vienybės dieną susiburti ant Plinkaigalio piliakalnio. Iš tikrųjų, aš tai galvoju, kad čia galima būtų pavadinti ir lietuvių, ir visų lietuvių giminių dieną. Baltų sąšauką, toks pirmą kartą mes tokį renginį darom ir vat, organizuojant aš jį supratau, kad vis tik tai yra prasminga šitaip švesti lygiadienį. Kaip iš dangaus šiandien toks oras, visą savaitę prieš tai buvo lietus, o šiandien taip čia gražu, taip čia gera. Aš manau, tie, kurie čia atvažiuos, praleis šį vakarą ant šito Plinkaigalio piliakalnio, vieno gražiausių Lietuvoj piliakalnio, tai tie džiaugsis. Kaip švesit Baltų vienybės dieną?
Mes atradom labai nuostabią moterį Daivą Šeškauskaitę, etnologiją, kuri jau vieną kartą buvo su mumis čia ant to piliakalnio. Ir mes Liepos 6 labai gražią apeigą atlikom. Tai žmonės buvo sužavėti ir mes ją pasikvietėm ir čia, nes jinai iš tikrųjų patyrinėjusi yra tos papračius net ir archyvose, parinkusi dainų ir pati dainavusi daug dainų senoviškų, lietuviškų ir tos papračius žino turbūt labiau negu bet kas kitas iš mūsų. Pagonybė mums lietuviam dar artima? Aš manau, kad jinai ir artima, ir bus artima dar ilgą laiką, nes lietuviai, kad ir priėmė tą krikštą prieš 600 metų, bet dar ilgai apie šimtmetį meldėsi netgi savo tiem dievam. Bet ir dabar aš manau, kad man bent jau asmeniškai tie papročiai pagoniški yra labai gražus. Etnologė Daiva Šeškauskaitė pakvietė susirinkusius atlikti rudens lygiadienio apeigas, prisiminti pagoniškus papročius. Apskritai buvo lygiadienis, kaip po toks labai svarbi diena, kada lygi diena, lygi naktis. Ir pavyzdžiui, mes turim rasas, kai aukščiausiai saulė, ir turime kūčias, kai žemiausiai, reiškia, kaip ir saulės gerbimas, aukščiausias saulės patekėjimas ir kūčios kaip protėvių pagerbimas. Ir lygi naktis ir lygi diena. Tai yra, kada viskas susilygina. Ir gali tada, labai buvo svarbu žmonėm, kad jie galėtų pasilyginti ir susitaikyti ir susirasti savo žmogų naują ar draugą ar partnerį. Tai buvo labai labai svarbi diena. O baltų vienybės, kaip ugnies uždegimas, matot, visos indoeuropiečių tautos garbino ugnį. Per ugnį visos ėjo apeigos. Ir dabar, pažiūrėkit, mes visą laiką norim tą ugnį uždegti ar žvakutę ar ką. Vis tiek mes turim šitą paveldėją iš protėvių. Nemažas būrys susirinkusi ant Plinkaigalio piliakalnio draugės su Daiva Šeškauskaite mokėsi pagerbti saulę ir ugnį. Ant laužo kepė apeiginį pyragėlį, šventino rudeninės gėlės. Tai ypatingas vakaras, sakė etnologė, kai galima susitaikyti, atsiprašyti ir prisipažinti meilėje. Šiandien, žiūrėkit, šiandien ir baltų vienybės, kad ugnį uždegam, kad visur sašauka, kad visa Lietuva ir Latvija įsijungia, net Estija. Ir, aišku, saulės mūšio paminėjimas yra. Ir taip pat lygiadienis. O lygiadienis, tai, kaip sakiau, ta lygi diena, lygi naktis. Ir tai yra dar tas labai gerai, kad mes gaunam tos žemiškos ir kosmiškos tos energijos, kuri labai svarbi, manau, nes ypač kurie gyvena ne gamtoje, tai būdas irgi gauti ir oro, ir viršui, ir apačioj. Žodžiu, šitas labai labai svarbu. Uždegsim aukurą ir dainuosim ir pagerbsim mūsų protėvius, didvyrius arba didžiavyrius. Ir taip pat užkursim ir laužą. Ir žaisim, šoksim, dainuosim, būsim tvirti ir kas norės, galės prisipažinti viens kitam ir prisipažinti, kad nori draugauti ir kad nenori pyktis. Pavyzdžiui, gal atsiras poros, kurios norės susipažinti. Tai yra proga šiandien. Šiandien yra nuostabi diena laimiai. Savo laimę surasti. Va, gal toks teisingas būtų. Kasmet vos atvėsus orams daugėja į medikus besikreipiančių gyventojų sergančių gripų bei viršutinių kvėpavimo takų infekcijomis. Neišimtis ir šis ruduo. Lyginant užpraeitos ir praeitos savaitės duomenis, matome, kad sergančių peršalimo ligomis skaičius ženkliai didesnis. Jeigu užpraeitą savaitę mūsų sergamumo peršalimo ligomis rodiklis siekia 24 atvejus 10 tūkstančių gyventojų, tai jau praeitos savaitės duomenis rodo, kad sergančių skaičius išaugo iki 62 atvejų 10 tūkstančių gyventojų. Labiausiai tam įtakos tikriausia turi labai permainingos gamtinės sąlygos. Todėl svarbiausias dalykas šiuo metu tikriausia būtų tinkamai apsirengti ir apsiauti, kad apsisaugotume nuo šių ligų. Lietuvoje sergamumas taip pat ženkliai auga ir stebimos tokios pačios tendencijos kaip ir mūsų rajone. Daugiausiai serga vaikai, todėl labai svarbu stiprinti mažųjų imunitetą, laikytis tinkamo dienos režimo. Na, šis rugsėjis nėra išskirtinis. Ta tendencija, kai išauga vaikų sergamumas antrą, trečią rugsėjo savaitę, yra jau
eilę metų ir tai yra susiję su tuo, kad vaikai po atostogų grįžta į mokyklas, į darželius, pasikeičia viens kito virusais, gal gale klimatinės sąlygos yra tokios, kad tai lietus, tai saulė, tai vėjas, tai skersvėjai. Ir visos šitos aplinkybės susideda į bendrą krūvą ir turime rezultatą išaugusi vaikų sergamumą viršutinių kvėpavimo takų ligomis. Dažniausiai tai nėra sunkios lygos, tai yra sloga, tai yra kosulys, tai yra temperatūra, kuri dažniausiai būna iki 38 laipsnių. Skaitom, kad tai nėra labai aukšta, vaikai jaučiasi pakankamai neblogai ir bendra tendencija, kad daugeliu atveju dažnai pavyksta gydytis simptominėmis priemonėmis, tai yra neprireikia antibiotikų skirimo. Kiekvieno vaiko už rankos nevedžiosi ir nepasakysi, kad va dabar šiuo momentu tu apsirengs striukę, nes laukia visu. Jie ir per pertraukas į mokykloje išbėga į kiemą, jie ir į balas įbrenda. Tų aplinkybių yra įvairių ir jų visų išvengti tikrai nėra įmanoma. Bendros tendencijos, kurios galbūt tikrai būtų svarbios, na tai tas pats, ką kalbu jau eilę metų. Tai yra darbo ir poilsio režimas, pakankamas miegas, o nesėdėjimas per naktį prie kompiuterio. Tai yra mityba. Šiltas maistas pietų metu ar į pavakarę, tai yra vaisiai ir daržovės, kurių šiuo metu tikrai esame, turime savo soduose, savo daržuose. Tai ir morkos, ir oboliai, ir kopūstai, kuriuos tikrai verta valgyti, reikia valgyti ir tai tikrai padeda stiprinti imuninę sistemą. Tiek vaikų, tiek suaugusių. Medikai primena, kad jau galima pasiskiepyti ir nuo sezoninio gripo. Registruojami net ir pirmieji gripo atvejai. Jau praeitą savaitę buvo užregistruoti 7 gripo atvejai. Taip pat galime pasidžiaugti, kad mūsų gydymo įstaigas jau pasiekė pirmosios nemokamos biudžeto lėšomis finansuojamos vakcinos nuo gripo dozės. Ir skiepijimai mūsų rajone jau prasidės kitą šių metų savaitę. Kaip ir kasmet nemokamai galės pasiskiepyti visi vyresni nei 65 metų amžiaus, taip pat bus skiepijami sergantys lėtinėmis ligomis, gyvenantys socialinės globos įstaigose, medikai. Darbdaviai taip pat gali, būdami susirūpinę savo darbuotojų sveikata, juos nemokamai skiepyti savo lėšomis. Kėdainių pagalbos šeimai centre profesinio rengimo centro moksleiviai, būsimieji apdalininkai, remontuoja vaikų kambarį. Pasak direktorės Sandros Agatienės, jiems labai reikalinga būsimųjų statybininkų pagalba. Taip, pas mus šiandien dienai vyksta darbai, darbuojasi keletas vyrukų vadovaujami mokytojas Nijolės. Ir jie mums su tokia gražia akcija dabar padeda remontuoja mūsų vieną kambarį. Nes mes tokių meistrų neturim, medžiagų nusipirkom, profesinio rengimo centro direktoriui paskambinu ir paprašiau tiesiog pagalbos, nes bendradarbiaujam sutartimi. Ir žodžiu, ir jisai neatsisakė mums padėti. Ir tiem vaikinams, kurie čia dirba, bus praktika, o mums iš tikrųjų nauda. Ar pirmą kartą toks bendradarbiavimas? Ne pirmą kartą, todėl kad jau profesinio rengimo centras mum yra padėjęs su vyrinimo darbais čia pernai metais ir jau nebe pirmi metai padeda kerpa mum vaikus ir dar direktorius nežino, bet aš dar tokių visokių minčių turiu ir tikrai jo paprašysiu pagalbos. Ar nori atsiliepę? Nori iš tikrųjų ir išduosiu tokią truputėlį, mažutę paslaptį, tai yra mano pirmasis direktorius, mano pirmas darbdavys. Tai malonu bendradarbiauti. Iš tikrųjų malonu bendradarbiauti. Tikrai, o jeigu taip visiškai rimtai sakau, tikrai paprašius pagalbos, jisai visada taip ir sako, kuo galėsim, tuo padėsim. Ir iš tikrųjų paderinam ir šiandien tai labai, šį kartą tai labai greitai iš tikrųjų ta pagalba pas mus operatyviai, nes praktikuojasi vaikinai, o dabar tas kambarys jau pradeda panešėti, vaizdas jau gražėja ir aš tikiuosi po savaitės kitos jau bus rezultatas gražesnis. Užeinu, pasižvalgau, pasižiūriu, ar visko užtenka, pakankamai tvarkingai dirba vaikinai, visada būna kartu su jais mokytoje. Aišku, jie turi derinti tą darbą su savo pamokom, nes būna dienų, kada jie negali ateiti, kada daugiau tų užsiėmimų mokykloje, mažiau matytų praktinių valandų, bet taip iš tikrųjų 3 dienas per savaitę, bet praeitą savaitę jie taip intensyviai dirbo.
Vaikinų komanda vadovaujama profesijos mokytojas Nijolės Petrusevičienės dirba ne tik kruopščiai, bet ir labai tvarkingai, nes kituose kambariuose gyvena vaikai. Aš manau, kad kaip tik vat, dirbant tokį darbą, vaikai greičiausiai įgauna tuos darbinius įgūdžius, nes dirbtuvėse jie tik truputėlį pasimoko, o būtent vat, dirbant šitokį darbą jie pačiupinėja viską. Ir daug greičiau įgauna tuos įgūdžius ir aš manau, kad dar ir dirbant ir padarome gal ir gerą darbą. Mūsų direktorius visada taip maloniai, kas paprašo, kur reikia, mus atsiunčia, o mes esame užimti ir mūsų darbas mokytis. Aš manau, kad tai yra gera praktika ir gerai dirbti yra. Moksleiviai noriai sutinka, kaip pasakot, ką darys? Moksleiviai, žinokite, čia yra apdailos specialybės moksleiviai, tai jų konkretus ir darbas yra tą išmokti apdailą. O eiti visur einame, kur pasiunčia, ir kelis metus Švento Jurgio bažnyčią dažėme eilę metų, turbūt gal 6 ar 7, tais pirmą kartą į šitą pagalbą šeimos krizių centrą. Ir moksleiviai tikrai be jokių problemų, kažkaip tai nėra jokių problemų, kad kažkur tai nenorėtų ar kas nors dirba, patenkinti. Ką šitam kambarį padarysit, kokie darbai bus atlikti? Bus iš naujo atremontuotas kambarys, nes kadangi buvo labai dažai nusilupinėję, tai mes padarysime visą nuo pradžių iki galo apdailą. Pradžioje nusiskutome viską, dabar užsitaisom skiles. Lubas dažysime ir sienas perdažysime, koridoriuje kampučius užsidedame, tai kad tas, kas reikia, visus darbus ir padarysime, žinokite. Tai geras darbas ir praktika viename. Taip, ir geras darbas ir praktika viename, nes moksleiviai antro kurso jau jie jau ir pernai yra truputėlį dirbę ir moka, bet žinote, darbų per daug, amatai įgysi tik tai dirbdamas. Kėdainių pagalbos šeimai centro vadovė sakė, kad jų įstaigoje dažnai reikalinga labai įvairi pagalba – suremontuoti, suvirinti ar atlikti kitus sunkesnius darbus. Rugsėjo 25-ąją Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjungos Kėdainių skyriaus atstovai paskelbė paliekantys valdančią daugumą Kėdainių rajono savivaldybės taryboje. Pasak skyriaus pirmininkės, savivaldybės tarybos narės Adelės Štelmokienės, šis sprendimas ilgai brandintas ir susijęs ne tik su sužlubavusia pagrindinio koalicijos partnerio Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdžio reputacija, bet visų pirma su rajono mero bei liberalų frakcijos taryboje nesiskaitimu su koalicijos partneriais, sprendimų nederinimu bei užkulisiniu bendradarbiavimu su darbo partija. Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjunga Kėdainių rajono savivaldybės taryboje turi 2 narius – Adelę Štelmokienę bei Algimantą Kižauską. Draugė su jais iš koalicijos taip pat traukiasi ir daugiau savivaldybės tarybos narių – nepartinis Darius Petrauskas, priklausantis frakcijai už žemę ir žmogų, bei liberalų frakcijos narys Viktoras Muntianas. Meras Saulius Grinkevičius sakė apgailestaujas, kad nepavyko su koalicijos partneriais dirbti drauge, bet tikisi, kad taryboje sprendimai bus priimami, nesiremiant emocijomis. Taip, iš tiesų tai jokios naujienos, iš ties jokios staigmenos man kaip merui nebuvo. Jau galim sakyti, kad nuo praeitų metų pabaigos jautėsi, kad tie 4 mūsų buvę koalicijos partneriai nelabai norėjo kartu dirbti su mūsų koalicija. Jų, sakysim, ir balsavimai atskirais klausimais ir, sakysim, galbūt tas pats elgesys, pasisakymai rodė, kad jie anksčiau ar vėliau koalicija norės palikti. Tas ir įvyko dabar rugsėjo mėnesį, pabaigoje, kaip tik prieš tarybos posėdį, nu, turbūt naujas etapas yra mūsų politinio gyvenimo. Tai dar kartą sakau, mes jau beveik metus laiko dirbom be šitų 4 tarybos narių ir priiminėjom sprendimus, taigi dirbsim ir toliau. Kas dabar sudarys tą daugumą? Iš tiesų, dar mes nesvarstom tos daugumos. Čia, žinot, savivaldybė truputį skiriasi nuo Seimo, savivaldybės taryba truputį irgi skiriasi nuo Seimo. Mūsų klausimai dažniau būna tie, tokie, gal sakykime, tokie ūkiniai, ekonominiai, tų politinių klausimų daug mažiau yra. Ir atskiri sprendimai priimami
vadovaujantis tą sveiką logiką. Taigi aš tikiu, kad tos sveikos logikos užtenka mūsų dabartiniam tarybos nariam ir mes tikimės tikrai sėkmingai dirbti ir toliau. Mūsų, sakykime, nepriimtų savivaldybės tarybos sprendimų skaičius yra labai mažas, tikiuosi, kad jis ir išliks ateityje toks mažas, nes tikrai administracija mūsų paruošia klausimus labai kvalifikuotai, labai gerai ir per komitetus išdiskutavę tarybos nariai balsuoja labai dažniausiai, turbūt taip reikėtų pasakyti, už juos. Taigi tikrai nuraminsiu kėdainiečius, jokių čia revoliucijų pas mus nevyksta, jokių perversmų nevyksta, dirbam, bendraujam, kalbamės su tarybos nariais ir tikiuosi, kad rezultatai bus geri. Vakar miesto rotušėje buvo įteiktas geriausio socialinio darbuotojo apdovanojimas. Komisijai geriausiai teko rinkti iš 9 pretendenčių. Alma Girdzijauskienė, Vilainių seniūnijos darbuotoja, Rasa Kuzmickienė, viešoji įsteiga gyvenimo namai sutrikusių intelekto asmenims, Vaida Žukauskienė, Šieto socialinio ir ugdymo centro socialinė darbuotoja, Jūratė Grigonienė, Šieto seniūnijos socialinė darbuotoja, Vitalija Mikėnaitė, Šieto seniūnijos socialinė darbuotoja, Neringa Baranauskienė, Kėdainių pagalbos šeimai centro socialinė darbuotoja, Jolita Mališkienė, Kėdainių bendruomenės socialinio centro socialinė darbuotoja, Vina Dubauskienė, Kėdainių pirminio sveikatos priežiūros centro psichikos sveikatos skyriaus socialinė darbuotoja, Viktorija Mockutė, Lietuvos kurčiųjų draugijos Kauno teritorinės valdybos Kėdainių pirminės organizacijos pirmininkė. Tikrai visos labai puikios, geros darbuotojos, žinomos tikrai. Ir aišku, mes perskaitėm visas prašymus, tuos pareiškimus, kas buvo apie jas parašyta. Ir tikrai mes pamatėm ir labai džiaugiamės, kad mūsų rajone tikrai yra gerų, puikių socialinių darbuotojų ir mes tikrai matome jų ir puikius darbo rezultatus. Ir yra tikrai, man atrodo, didžiausias jų darbo vertinimas, kada tie žmonės, kuriems tikrai reikia pagalbos, sugrįžta į visuomenę. Nes socialinės darbuotojos tos yra kaip ir mamos, kaip ir padėjėjos ir teisininkės. Jom viską reikia žinot, žmonėms padėti, juos gelbėti. Tai tikrai labai džiaugiamės tikrai, kad yra dabar tokia irgi nominacija antri metai ir džiaugiamės, kad išrinkom pačią geriausią, tikrai jinai bus pristatyta ir man atrodo tikrai tęsis ir kiekvienais metais tikrai paklius, bus išrinkta ta, kuri tikrai verta to vardo. Kalbintos socialinės darbuotojos pasakojo, kad jų darbas nors ir sunkus, bet įdomus ir labai reikalingas. Pasirinkusiems šią profesiją kiekvieną dieną tenka susidurti su skurdu, neviltimi, prašymais ir reikalavimais. Socialinės rytis aplamai yra sudėtinga, nes reikia bendrauti su vairiai žmonėm, su tam tikrom specifikom sveikatos. O būtent kurčiųjų bendruomenė ir klausos negalę turintis, tai bendravimo sutrikimai, kurie vis dėlto amžiuje jie paumėja ir tenka prisiderinti prie jų bendravimo, tiesiog gestų kalbos mokėjimo. Tai gan sudėtinga, nes bendravimo stoka, tai ir intelekto šiek tiek sutrikimas gaunasi įvairus, tai džiugina tai, kad įdomu. Nes kiekvienas yra skirtingas, kiekvienas išreiškia savo bendravimą įvairiai, tai yra veido mimikos. Tiesiog gan pats bendravimas įdomus, visko būna. Reikia būti viskuo, ir psichologu, ir mokytoju, ir mama, ir tėčiu, ir teisėju, ir globėju viso kuo. Visuose darbuose tenka ir nusivilti, ir pasidžiaugti, ir mažais darbeliais pasidžiaugti. Visai būna. Džiugina, kai pasiseka kažkoks darbas, bent jau mažas žingsnelis šeimoje padarytas, o liūdina, kada žingsnelis atgal būna. Aš pradėjau dirbti ne kaip socialinis darbuotojas, aš pradėjau dirbti kaip auklėtoja vaikų namuose. Nesgi aš dirbu jau 17 metai, va bus sausio mėnesį, taip kad žinokit, ne, darbas nėra sunkus. Aš pasakysiu, per tiek metų turbūt jau, kai sako, viskas įprasta atrodo, aišku, ir įdomu. Pačioj pradžioj, kai buvau pradėjus dirbti, tai žinau, kad buvo psichologiškai labai sunku. Bet turėjau labai nuostabius vadovus. Žinau, kad jie man tos turbūt davė stiprybės ir taip stęsėsi 16 metų. Žinau, kad turbūt džiugina patys vaikai, kada išleidus susitinki tuos vaikus. Ir jie tave pažįsta, nebėga kitą gatvės pusę. Ar ten sako Neringa, kaip mane jie vadina, ar tai auklėtoja. Žinau, kad bet džiugu tai, kad nesišalina vaikai. Ir mes bendraujam su ne visais, aišku, išleistais tais vaikučiais ir palaikom tokį gan glaudų ryšį. Tai žinau, kad tai yra džiugu.
Komisijos sprendimu geriausio socialinio darbuotojo titulas įteiktas Vitalijai Mikėnaitei, Šėtų seniūnijos socialinio darbo specialistei. Aš visą gyvenimą esu dirbusi su žmonėmis ir tikriausiai manęs tas ir paskatino, kad eiti žmonėms ir ištiesti tą pagalbos ranką, kaip jiems būna labai labai sunku ir labai džiugina, kaip žmogu, matau žmogų laimingą. Nors ir labai labai mažai pasiekta, bet vis tiek žmogaus akis parodo. Ar sudėtinga vat, pasiekti, kad tikrai tos akis nusijuok? Visko būna, būna sudėtinga, bet jeigu žmogus yra motyvuotas ir jisai nori keisti savo gyvenimą, tai visuomet galima pasiekti. Tikrai galbūt žmogus bus laimingas, jeigu kažkiek tai socialinis darbuotojas jam padės. Tai ir vėl stumėtas į priekį. Meras Saulius Grinkevičius sveikindavo socialinius darbuotojus, linkėjo ištvermės, gerumo ir didesnių atlyginimų. Šiandien 14 kartą Lietuvoje mes minim, gal net neminim, bet švenčiam mūsų socialinių darbuotojų dieną. Iš tiesų tai darbas labai sunkus, reikalaujantis daug atsidavimo, daug to noro padėti žmonėm, nes tikrai daug yra žmonių, kuriem reikalinga ta socialinė pagalba, kurie jaučiasi nesaugus, nuskriausti, jie dažnai būna ir piktesni, nes nu, jie galvoja, kad jiem gyvenimas nepasisekė ir amortizuot visus tas bėdas turi mūsų socialiniai darbuotojai. Tikrai džiaugiuosi, kad mes Kėdainių rajone savivaldybėje turim tikrai daug nuostabių socialinių darbuotojų, kurie atsidavė savo darbą, kurie myli savo darbą. Aš visą laiką pagalvoju, toks įdomus paradoksas, turbūt istorijos paradoksas. Jeigu tais laikais, kada dar socialinės rūpybos sistemos pasaulyje nebuvo iš vis, tai tą darbą dažniausiai dirbo pasiturinčios moterys, kurios gyveno gerai ir jos rūpinosi, sakysim, tais neįgaliaisiais, tais, kuriem reikia padėti. Tai šiai dienai mūsų socialinės darbuotojos, kurios dirba tą patį darbą ir daugiau, dėja, bet valstybės yra, galiu pasakyti, ir užmirštos šiek tiek. Jų atlyginimai vieni mažiausių. Aš tikiu, kad keisis požiūris į šitų darbuotojų darbą, įvertins tą darbą ir tikrai įvertins pagal nuopelnus ir atlygis bus vertas to darbo. Taigi aš noriu pasveikinti visas ir visus socialinius darbuotojus, mūsų, Kėdainių, Lietuvos, su jūsų švente. Tikrai dėkui už jūsų atsidavimą ir nuoširdų darbą. Kėdainiuose Radvilų mieste vyko tarptautinė mokslinė konferencija Reformacija ir lituanistika, kurioje mokslininkai iš Lietuvos, Čekijos, Švedijos diskutavo apie tai, kokį pėdsaką paliko reformacija. Šie metai yra reformacijos metai. Mes gerai žinome, kad 500 metų jubiliejų švenčiame, o mūsų projektas Užsienio Baltistikos centrų ir Lietuvos mokslo bei studijų bendradarbiavimo skatinamas yra tiesiogiai susijęs su lituanistikos plėtra. Mes pagalvojame, kad šiais metais būtų labai tinkama išanalizuoti tarptautinėje mokslinėje konferencijoje reformacijos ir lituanistikos ryšį. Ir manėme, kad viena iš geriausių vietų tam yra Kėdainiai, senas istorinis Lietuvos miestas, vienas didžiausių reformacijos ir lituanistikos centrų Lietuvos didžioji kunigaikštystė. Koks tas ryšys tarp reformacijos ir lituanistikos? Iš tiesų, galima pastebėti, kad nuo pat reformacijos atsiradimo jos ryšys su įvairių kraštų, ne tik Lietuvos kalba, literatūra, yra labai tamprus. Yra visuotinai žinoma tiesa, kad reformatai skatina skaityti Bibliją savo gimtąją kalbą. Yra žinoma, kad iš principo daugelėje šalių reformatų vyrų bei moterų, raštingų vyrų bei moterų nuošimtis būdavo didesnis lyginant su kitomis konfesijomis. Man regis, Lietuva neišimtis. Ir dėl šios priežasties mes turime visą grupę reformacijos veikėjų, kurie yra didžiai nusipelnę lietuvių kalbai bei literatūrai. Atsiminkime 17 amžiaus Boguslavo Chilinskio Biblijos vertimą į lietuvių kalbą ir daugelį kitų tekstų bei autorių. Reformacija yra tarptautinis judėjimas. Vienas didžiausių istorinių judėjimų Europos žemynų istorijoje, o taip pat turis ir pasaulinis reikšmės. Dėl to negalima reformacijos judėjimo nagrinėti izoliuotai, vien tik tai lietuvių tyrinėtojų pastangumis. Kita vertus ir lituanistika, lietuvių kalbos, visuomenės, istorijos tyrinėjimai nuo pat savo atsiradimo daugiau mažiau buvo tarptautinis judėjimas. Lituanistika tyrinėja ne tik lietuviai, tyrinėja čekai, tyrinėja amerikiečiai, tyrinėja švedai,
tyrinėja rusai ir daugelio kitų kraštų atstovai. Taigi čia susibūrė, sakyčiau, labai rimta tyrinėtojų komanda ir mes tikimės, kad konferencija bus rezultatyvi ir įdomi ir iš tiesų bus padaryta ne viena nauja įžvalga, kalbant tiek apie reformaciją, tiek apie jos poveikį litanistikos plėtrai. Pasak Kėdainių krašto muziejaus direktorius Rimanto Žirgulio, tokia konferencija galėjo vykti tik Kėdainiuose, buvusiame Radvilų mieste, kuris šiuo metu net Kėdainių gatvės, vokiečių, žydų, aikštės, pastatai, bažnyčios, maldos namai ir pavardės dar primena miesto savininkus kunigaikščius Radvilas ir 17-ame amžiuje mieste gyvavusias tautinės ir konfesinės bendruomenės. Rengėjai, organizatoriai norėjo, kad konferencija vyktų kažkurioje vietoje, kur iš tikrųjų ta reformacija buvo gyva. Ir būtent Kėdainiai yra turbūt viena iš geriausių vietų kalbėti apie reformaciją, protestantizmą, nes buvome protestantiškas miestas nuo 150 iki 200 metų, buvome tokia protestantiška sala katalikiškoje aplinkoje, privatus kunigaikščių Radvilų miestas, kuriame būtent evangelikai reformatai vyravo miesto gyvenime jau nuo 16 amžiaus antros pusės iki pat 18 amžiaus pradžios. Ir tai, ką mes dabar čia matome Kėdainiuose mūsų tą paveldą, palikimą, tai irgi praktiškai dauguma pastatų tų mūsų vertingiausių, iškiliausių yra susijęs su protestantizmo laikotarpiu, tai būtent kunigaikščių Radvilų, būtent Jonušo Radvilos ir rotušė pastatyta, ir evangelikų reformatų bažnyčia, ir Šviesioji gimnazija, liuteronų bažnyčia pabaigta yra, medinė dar valdant Jonušo Radvilai, mūrinė buvo pabaigta jau Bogusavo Radvilos laikotarpiu pabaigai, pradėjus valdyti Liudvikai Karolinai Radvilaitei. Taigi tikrai esame Radvilų miestas, o Biržų Dubingių Radvilų šaka tai buvo patys pagrindiniai, patys iškeliausi, nuosekliausi, ilgiausiai buvę Lietuvos reformacijos globėjai, sekėjai mūsų krašte. Todėl labai džiugu, kad tokia solidi, tarptautinė akademinė konferencija atvažiavo į mūsų miestą. Dvi dienas vykusioje mokslinėje tarptautinėje konferencijoje reformacija ir lituanistika buvo diskutuota, kiek reformacija lėmė ir lemia šalių, kuriuose laimėjo išsivystymą ir inovatyvumą, ką reformacija pakeitė Lietuvoje ir kitose šalyse, kuriuose visuomenės ir kultūros rytėse poveikis buvo didžiausias ir svarbiausia, kokią įtaką turi lituanistikai – Lietuvos valstybės, visuomenės, kalbos, istorijos ir literatūros raidai.